Hare Krishna sesė. Aribal. Kaip laikaisi? Gerai, smagu matyti, paskutinį kartą festivalį tik matėmės, atrodo taip seniai. Tai va, tai tęsim savo podcastą, tęsim šios Prabhupados laiškų skaitimus. Tikiuosi, tęsim dabar jau dažniau. Tikrai taip. Buvom užmigusios. Gerai, tai pradeda maldelę ir tu šiandien skaitai laišką, ne? Taip. Namom Višnupadaya Krishna Preshtaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarini. Aš dar trumpai priminsiu, kad tie, kurie žiūri laiško vertimas, mes įverčiam per ChatGPT, tiesiog bus komentaruose, ane? Jo, aš skaitysiu angliškai, bet mes įdėsim vis tiek nuorodą į komentarus ir paskui jūs galėsite patys išsiversti su ChatGPT arba su Translate Google, tai jau tiesiog įdėsim originalą. Okay. Manau, kad dabar, dar prieš pradedant šiek tiek, manau, kad dabar jau techniškai ar ne viskas tvarkoja, garsas geras ir vaizdas. Labai geras, jo. Super. Gerai. Tai einam tada prie laiško. Laiškas yra datuotas sausio 22 diena 1967 metai, San Franciskas. Ir Šrila Prabhupada rašo. My dear Janardana, I thank you for your letter of January 17, 1967, redirected from New York. I have come here on the 6th instant by United Airlines jet plane. And I'm glad to inform you that my students here, especially Mike and Harvey, made very nice arrangements for receiving me. The center is open now, and exactly like New York, we are executing the service regularly. Some of the devotees will be initiated today. Now is your turn to open a similar branch at Montreal. To open a branch and to conduct it nicely according to our line of action is the path of Krishna consciousness. In my absence in New York, the students are nicely managing affairs. They, although feeling my absence, are not discouraged. Rather, they're executing the service very nicely and exactly. I think they will manage to purchase the house under negotiation. 80% of the transaction is finished. They're taking a great burden in paying $200,000. They are very enthusiastic, and I hope you will also manage to open a nice branch at Montreal like that. In the spiritual world, also, there is a competition for the best satisfaction of Krishna. I hope you will take me to your place by month of April 1967 or earlier as you think best. Before returning to India, if I'm able to run at least 3 centers like the one in New York, another in San Francisco, and the other in Montreal, then I shall feel successful in my mission. I hope you will help me in this direction and oblige. Rancher has come with me from New York. Yes, he has your goods in his apartment. Herewith, you may find his note in this connection. I'm also enclosing a press cutting which will speak for itself. Hope you are well, and with best wishes for Mrs. Dunbergs. The girl is very intelligent, and you should peacefully teach her about our great mission in the world. Your affectionately, A.C. Bhaktivedanta Swami. Nice, gražus laiškas. Labai gražus laiškas, labai įdomi tema apie pamokslavimą, naujų centrų atidarimą. Labai daug temų. Labai aktualios temos po šiai dienai lygiai taip pat, nes ir dar šiandien viskas atsidarinėja, ir dar kūrėsi, ir dar bhaktai kūrė, ir turbūt amžinas procesas. Aš žinau, kad tu šiek tiek papasakosi apie tą Monrealio šventyklą, ar ne? Nes buvo atsivertusi, tai sakyk, kad nežinojai, kad tai buvo trečioji, ar nesidaryta šventykla? Aš nežinau, kodėl, iš tikrųjų, nors tikrai kažkaip atrodo, kad labai domiuosi tais tom visam pradžiom, bet man kažkaip buvo susidaręs įspūdis, kad Los Andželas yra trečioji šventykla atidaryta. Tai reiškia, 66 metais atsidarė New Yorką, lygiai po metų vasarą atsidarė San Franciske, kas taip, ir pasirodo, kad tų metų pabaigoje, 67 metų pabaigoje, nepilnai po metų atsidarė Monrealis, tai buvo trečioji šventykla. Tai toks labai įdomus faktas ir dar įdomesnis faktas, kad Monrealis šiaip nėra labai kažkaip žinoma mums šventykla iš Europos. Jeigu mes važiuojam kažkas lankyti, daryti parikramų Amerikoje, tai dažniausiai važiuojam į New York arba į Los Andželą, arba į Floridą, va ten, į va šitą valstiją. Tai Montrealyje Šrila Prabhupada praleido 3 mėnesius. Labai daug.
palyginus, sakykim taip, gal Los Andželo šventyklą Prabhupada lankė labiausiai, nes jisai daug kartų buvo joje, ten po savaitę, po kelias dienas ir panašiai, bet kad 3 mėnesius praleistų, tai vau, tikrai. Ir paskui dar antrą kartą buvo 75 metais, vienai dienai atvažiavęs į Monrealį. Tai va, tai toks visai naujas atradimas ta Monrealio šventykla, jinai po šiai dienai yra veikianti ir puslapis jų tai yra taip gražiai padarytas, pavyzdys, tiesiog pavyzdingai tvarkingai. Super. Tai Ir va. kažkaip, kaip tik dabar prisiminiau iš Šventos Prabhupados Lulamritos, dabar skaitau penktą dalį, ten daugiausia rašo, aišku, apie Indijos šventyklų statybą. Tai Prabhupados tikrai buvo labai didelis noras, kad būtent Indijoje labai svarbios yra tos šventyklos, kad bhaktai iš viso pasaulio galėtų važiuoti ten, kad tai būtų kaip tokie traukos centrai. Tai dabar ta misija jau yra įgyvendinta ir tikrai bhaktai iš viso pasaulio svajoja, kaip ten važiuosi į Vrindavaną, Krišna Balaram šventyklą, važiuosi į Majapurą, į Džiugų šventyklą, pavyzdžiui, nes irgi ten buvo daug, žinot, sunkumų ten ją atidarant. Tai ta misija tokia tikrai įsigyvendina. Tačiau, kai jau prasidėjo Krišna Balaram šventyklos statyba, vieną vakarą Šrila Prabhupada kalbėjosi su savo tarnu ir sako, žinai ką, tokių metų bhaktai dažniausiai jau yra, kaip ir pensijų, ar ne, išėjo į pensiją ir sako, o aš sako, vis tiek, turi tą misiją, viskas taip aktyvu ir sako, kaip aš sako, norėčiau 6 mėnesiam kažkur ramiai nuvažiuoti ir tiesiog versti knygas, daryti tuos recordingus, žinai, tiesiog užsiimti knygų tais vertimais. Ir tas bhaktas sako, tai jis pradėjo taip pasvarstyti, tai gal čia jūs galite važiuoti, tai gal ten, tai gal čia jau reikia suorganizuoti. Bet ta Šrila Prabhupada sako, paskaityk man čia laiškas, atėjo, paskaityk dar laišką. Laiškas buvo iš Paryžiaus. Bhaktai sako, Šrila Prabhupada, norim, kad būtų dar vienas į Europą turas po visas Europos atidarytus centrus. Ir Šrila Prabhupada iš karto sako, ir taip, važiuosiu. Bet sakoma, tas mokinys Šrila Prabhupada, bet jūs ką tik sakėt, kad norėtumėt 6 mėnesius kažkur pailsėti, ne pailsėti, bet tiesiog kažkur ramiai užsimti vertimais. Taip. Ir Šrila Prabhupada sako, sako, aš esu karys. Ir sako, kariui yra garbė žūti mūšio lauke. Ir sako, aš esu geras, negirdėjau, su kuo čia pokalbis buvo? Dabar nepasakysiu, šalia neturiu knygos, bet tai yra tuo metu, kai vyko Krišna Balaram šventyklos statybos, jis tuo metu buvo Indijoje ir ten buvo daug problemų su Džiugu, to šventyklą ir ten buvo daugybė iššūkių, tai buvo toks vienas vakarinių pokalbių ir mane taip labai įkvėpė, kad sako, kariui yra garbė žūti mūšio lauke. Geras. Patvirtino tą Europos turą, nors ten tuo metu buvo ir sveikatos problemų ir visko. Okay. Iš tikrųjų, čia viena yra iš tų temų, žinai, kartais mes bhaktai norim parodijuoti Prabhupadą arba savo mokytus ir kartais irgi lygtais, ypatingai pradžioje, sakom, kad viską galima, ne? Kiekvieną tarnystę čia mes galim padaryti, darom iš visų jėgų, kartais, žinai, pamirždami save, savo šeimą, kažkokias kitas pareigas, kurias turim namie, kurios jau yra duotos prieš tai, Krišnai, žinai, prieš tai mums jau duotas, kaip sakant. Bet iš tikrųjų patirtis rodo, kad tu turi daryti tą tarnystę, kuri tau yra prie širdies, nes labai retas, kuris gali atlikti tokią, kaip sakyti, visas tarnystės ir jam nėra absoliučiai jokio skirtumo, ką daryti. Tai klausyk, tai kokia tavo mėgstama tarnystė? Turi? Tai, šiuo metu aš turiu. Čia, aišku, bhaktai, žinot, nemėgsta labai ten super pasako, ten smulkiai. Taip, aš suprantu. Tarnystės atlieka, tai aš taip irgi kažkiek kuklinuosi, bet, mano šiaip pagrindinė tarnystė yra, aš turiu moterų Vaišnavių paramos grupę, tą grupę vedu jau 4 metus, stabiliai, kiekvieną savaitę, tam buvo tokių, aišku, tarpelių. Tai va, tai yra sakoma, kad jeigu tarnystę atlieki jau virš metų, tai reiškia, tai jau yra stabili tarnystė. Tai va, šiuo metu mane tokia tarnystė ir dar, aišku, kartas nuo karto užsiemu projektais leidybiniais savo mokytą Mahatmas Prabhu knygų leidybą į lietuvių kalbą, tai dabar viena knygutė išleista ir dabar jau dirbu prie išleidimo dar 2 knygučių į lietuvių kalbą, tai mokytas palaimino šitą tarnystę. Sakė, kad tai yra reikalinga, tai kadangi mokytas palaimino, tai ir planuoju daryti. Ir dar su vyru, aišku, padedam bhaktam su internetiniam svetainėm. Esam ne vienam tikrai bhaktai kūrė internetinės svetainės arba padėję, konsultavę. Tai va, irgi tokia, dar tokia kita papildoma tarnystė. Bet šiaip tai labai mėgstu per festivalį. Tokias paprastas tarnystės, kaip ten bulves paskusti, morkas papjaustyti, nes iš tikrųjų, ypatingai kas, mes ir dirbu sudėtingą darbą, tai, pažiūrėjau, važiausią festivalį, man yra pats didžiausias džiaugsmas patarnauti virtuvėje.
nes ten pasikalbėjau su Bhaktais. Ta tarnystė yra paprasta, smagi, visiems rekomenduoju, tikrai rašykitės kitais metais į festivalį, į virtuvę tarnystę, žinokit, nuostabi labai tarnystė, tai teko šį festivalį tik tai vieną dieną tarnauti virtuviai, bet tikrai labai patiko. Oi, atsiprašau, aš iš ko žiavau šiandien. Atsiprašau labai. Aš irgi šį festivalį vieną dieną keliavau, bet mes kartu buvom su tavim virtuvėje, ar ne? Taip, mes virtuvėje tada tą vieną vakarą. Mes turėjom tarnystę PPT palapiniai šią vasarą su sese, tai bet platinom knygų, išplatinom 622 knygas, 622, bet ne mes vienas, nes mes mainėmės, turėjom pamainą, tai BBT vadovas, prezidentas Dinešvara Parbabu su žmona, jie irgi. Tai mes mainydamos po pusę dienos jie, pusę dienos mes. Tai va, tai bendromis jėgomis išplatinom 622 knygas, kas yra vau, taip sakė. Bhakti džiaugiasi. Tai aš irgi vieną dieną keliavau ir aš pritariu, kad man tai irgi nuostabi tarnystė, tiesiog pabūti kartu su Bhaktis, pabendrauti, paskusti, ten papjausyti, nežinau, man tai super tarnystė, labai patinkanti. Jinai truputėlį atjungia, žinai, nuo to galvojimo, nuo proto, nes matai, dirbam tokį mes darbą, kur mums tenka labai, kaip čia pasakyti. Daug sprendimų priimti. Ir tiesiog kartais yra smagu nueiti, kartais yra smagu, mes nesam pastovi virtuviai, kur tarnaujame, bet tiesiog taip, pagaminti, padėti kažką Bhaktam, tai jo, super prisideda. Bet šiaip tavo pagrindinė tarnystė yra, kaip ir tu padedi pudžeriauti, ar ne, Vilniaus šventyklai? Aš nelaikau savęs iš tikrųjų labai tokia jau pudžerė, taip kažkodėl, nežinau kodėl. Aš padedu ten kartą savaitę arba 2 kartus savaitę, sakykime, dabar šitą savaitę nėra Rasa Prijos Matadži, tai 3 kartus savaitę aš pudžeriauju, bet dažniausiai vieną kartą aš pudžeriauju ir vieną dar kartą gaminu pusryčius, išskyrus vasaromis, nes vasaromis man būna tiesiog renginių sezonas ir aš tiesiog va tai va atsijungiu, o nuo rudens iki ten birželio vidurio, tai taip. Taip, aš vieną dieną pudžeriauju, vieną dieną pusryčius gaminu. Aš vis tiek gal laikau savo tarnystę daugiau prie organizavimų, kažką tai renginiai, kažkokie projektai, retritai, namahatas. Aš sakyčiau, kad mano pagrindinė dabar tarnystė turbūt yra namahatas. Ir aš žinau, kad šiuo metu tu organizuoji Urmilos Matadži vizitą į Lietuvą. Tai iš viso, kaip tau kilo ta idėja, kad ją pasikviesti į Lietuvą? Kaip čia tu sugalvojai? Su Urmila Matadži tai iš nežinau, čia ar aš organizuoju, čia man rodos viešpats organizuoja ir čia jis mane dabar įmaišė ir nėra tikrai paprasta tokia vizita, jie pirmiausia kelia labai daug įtampos ir streso, nes tai nėra paprasta. Tu turi suderinti maršrutus, tu pasirūpinti, kad turėtų kur gyventi, kad visi būtų aplinkui patenkinti ir tas pats žmogus, kuris pamokslauja, turi labai taip subtiliai išjausti, kiek jisai gali, kiek jisai ko nori, nenori. Tokia labai, toks įdomu, kaip čia seksis, man tai toks testas yra šita iš tikrųjų tarnystė, Matadžis Urmilos 2 savaičių šito turo organizavimas, testas man pačiai ir gal testas aplamai pasižiūrėti, nes mes labai dažnai sakom, čia neturim, norim to, norim ano, žinai, bet kai įdomu, kai ateina ir kai dabar atvažiuoja, kaip čia mums seksis, bet aš nebejoju, kad gerai, nes Urmila jinai pati iš savęs yra nuostabi asmenybė, pritraukianti, vau, kaip tik parašė net Bhakti viena, kuri, aš labai svajojau į universitetus papamokslauti kartu su Urmila, bet aš šiemet tiesiog neturiu tam fizinių jėgų, tiesiog kadangi tas toks vizitas vis tiek daugiau kaip ir ant manęs, aš neturiu šalia, kas man labai padėtų. Tai va, apart mano vyro. Tai tiesiog šis vizitas bus skirtas tik Bhaktam, bet tokio didelio išorinio pamokslavimo ir kitais metais tikiuosi, kai jinai atvažiuos, aš manau, kad atvažiuos, tai jau tada plačiau. Bet planas yra dar nukeliauti į mokyklas ir darželius. O kaip atėjo idėja pakviesti Urmilą Matadži, man tiesiog turbūt buvo pačiai stygius. Prabhupados mokinių pabuvus Amerikoje, aš supratau, koks yra didžiulis skirtumas. Kur yra bendruomenių, kurio nuolatos yra, jie Bhaktai jauni, visi apsupti Prabhupados mokinių, kokią jie neša kultūrą, ta prasme, kokią pagarbą, kokią, tai iš vis yra, tiesiog kažkas vis dar likę, ką Prabhupada paliko transcendentinio, ta prasme, tai yra Prabhupados Mahaprasadas, jo mokiniai.
Ir man keliaujant labai labai aiškiai matėsi, vat, kaip atrodo šventyklos, kai yra Prabhupados mokiniai, arba šventyklos, kurias konkrečiai prižiūri konkretus mokytojas koks nors, ar ne Dikša guru, ir kai nėra. Man ant tiek buvo akivaizdu, nu, tai buvo toks skirtumas kaip juoda ir balta. Ir aš pati turėjau trūkumą. Aš tiesiog organizavau, sako, labai dažnai žmonės daro dėl savęs dalykus. Tai čia turbūt irgi tas iš tų projektų, kur man pačiai tiesiog norėjosi ir matadžės vyresnios ir to bendravimo tokio. Va. Tai čia labai taip kažkaip, ja. Ir koks yra jausmas, bendrauti tiesiogiai, susirašinėti su Šilos Prabhupados, ypač tokio kalibro mokinę? Tavas nėra kažkokių tais iššūkių, arba iš vis koks jausmas, ar tai kažkoks kaip palaima, ar nežinau, kaip ten vyksta tas bendravimas? Žinai, man tai stresas yra bendrauti, nes jinai labai paprastai bendraujanti, labai paprastai. Tu kažkaip čia ir ta anglų kalba neturi to žodžio jūs, ir tada tu turi kažkaip to sakinį, žinai, dėlioti taip. Vienu žodžiu, man tai man toksai stresas, aš tai sakyčiau. Tiesiog toksai smagus, džiaugsmas gal pramuša tą, žinai, stresą, įtampą. Bet aš čia turėjau jau, čia kažkurią naktį kažkaip net neužmigau, žinai, nes vis sukosi tas, ir tas vizitas jisai taip įdomiai klostosi ir viskas keičiasi, vienu žodžiu, tikrai daug lilo yra, tai va. Bet tai kaip ten bebūtų, jeigu man reikėtų rinktis tarnystę visam gyvenimui, tai būtų renginių, retritų, tai organizavimas, žmonių subūrimas į vietą kažkokiam, tokiam projektui, savaitgaliui, savaitai, porai savaičių. Aš vis kažkaip negaliu paleisti tos vis tiek šitos retrito, Urmilos tos vizito temos. Dar pasakyk, visgi kokia yra programa, kas yra planuojama, ką ten esi numačius, jūs veiksit? Tai nelabai aš čia ką pati matai numačiau, dėl to, kad aš papasakau Urmilai, ką mes turim Lietuvoje, kur galima važiuoti pamokslauti, ir atsiklausiu, kokios pas ją galimybės, žinai, būtų pamoksla, kur jinai pati norėtų. Tai jinai pasakė tiek, kad jinai nori kuo daugiau būti vienoj vietoje ir važinėti iš tos vietos aplinkui, nes, matyti tiesiog, žinai, amžius, sveikata ir visa kita daro savo. Tai dėl to gyvens Vilniuje didžiausią laiką Urmila ir daugiausiai paskaitų bus Vilniuje, tiek rytais, tiek vakarais. O išvažiuojamosios kelionės bus dvi. Tai viena bus į Kelmę, tai spalio 25, 6, 7. Tai čia 5, 6, sekmadienis. Aš pažiūrėsiu kalendorių ir aš neklystu, bet žinot, aš dar nieko viešai neskelbiau, taip sakykim, dėl to, kad aš dar ne iki galo patvirtinu. Jo, nuo 25 iki 27 Kelmė, tai pas Vaikunthanatha Prabhu bendruomenėje. Tenai vyks 3 dienų retritas su Matadžiu ir Mila. Pirmadienį išvažiuosim, tai 3 dienas būsim tenais. Ir likusį laiką būsim Vilniuje ir kažkurį vieną dieną paskirsim Kaunui. Tai šventyklose skaitys paskaitas, gal Vilniaus šventyklai, Dvarokai? Taip, tai Vilniaus šventyklai. Dar negaliu aš taip labai tiksliai komentuoti to. Rytinės paskaitos tikrai bus Vilniaus šventykloje, vakarinės paskaitos dar yra ant klaustuko kaip ir kas, dėl to, kad gali būti, kad kažkur mes gali mokyklą važiuosim, ar tai vienu žodžiu, dar toksai... Dar dėlioja, nu? Jo, dar vis dar dėliojasi visą tai. Super. Ir aš žinau, kad tu irgi renki lėšas šitam vizitui, tai mes įdėsime po šito video irgi nuorodą į lėšų rinkimo puslapį, kadangi yra iš tikrųjų vienai šeimai jaunai organizuoti tokį vizitą, tokio lygio vizitą yra tikrai labai sudėtinga ir aš matau, kiek tu įdedi daug tam pastangų į tai ir jo, tikiuosi, kad Bhakti irgi tai įvertins ir prisidės. Plus, turint omeny tai, kad viskas vyks už aukas, visi vizitai ir panašiai. Visi retritai bus nemokami. Tokia ir buvo iš tikrųjų mano idėja, kad tiesiog Bhakti kaip bendruomenės mes visi susidėtume bendrai po 50, po 100 eurų ir pasikviestume nuostabią asmenybę ir kartu praleisime 2 savaitės. Gyvas, niekada Zoom bendravimas, kažkas rašė komentarą, kam kviesti gyvai, jeigu galima online bendrauti. Čia nėra net ko lyginti. Bet tokio bendravimo, kaip aš su tavim dabar sėdžiu online ir kai tu gyvą matai žmogų. Kai tu, jo buvimą šalia tavęs apvalo, iš tikrųjų tiesiog apvalo vien tas fizinis buvimas kartu. Ir aš esu girdėjusi Dina Bandhu Prabhu, kai buvo atvykęs į Lietuvą, jis irgi yra Prabhupados mokinys, Vrindavano įžymybė. Jisai sakė, kad net kai mes kalbam per mikrofonus, o ne gyvų garsu, tai jau keičia vibraciją. Ant kiek tai yra subtilu, tai kuo mes galim prieiti arčiau, kuo mes galim prieiti gyviau prie visų tų asmenybių, tai tikrai reikia pasistengti. Jų labai, ta prasme,
čia labai ribotas laikas su jais mums liko, tai tiesiog reikia išnaudotas progas. Ir tiek. Tai tikriausiai, žinai, gal net už kokių 15-20 metų nebus galimybės sutikti ne vieno Šilos Prabhupados mokinio. Mes vis dar turime galimybę sutikti daugybę jų. Manau, kad tikrai taip. Dinabandų Prabhu sakė, kad mums liko 10 metų, bet gal truputėlį daugiau, gal 15-20. Tai kiekvieną įmanomą progą reikia išnaudoti ir tikrai, mano nusilenkimai, kad tikrai organizuojat va tokį susitikimą. Ir aš kiek žinau, jinai pirmą kartą bus Lietuvoje, taip? Ne, jinai yra jau buvus vieną kartą, jinai buvo Vasaros festivalį. Jinai jau teko, į vieną kartą buvo Lietuvoje, tai dabar antras vizitas bus Lietuvoje. Tai labai bus įdomu, kaip čia seksis, bet aš net neabejoju, kad viskas bus gerai, nes, žinai, čia nieko mes patys nedarom, čia vis tiek darysim bendrai kažką, tai vis tiek bendruomenės toksai yra, gal mes prisėmėm tokią atsakomybę, tai, bet visi baktai įsitrauks, aš net neabejoju, tam Lietuvos teatras šiaip aplamai yra nuostabi, jinai padaro tokio dydžio festivalius kaip Vasaros Vaišnavų festivalis, visi, kur savanoriauja, ir yra absoliučiai vau, žiemos festivalis, lygiai taip pat. Mes kartais patys pamirštam, kokie aplinkui mus yra tiesiog nuostabus atsidavę. Mes tiesiog šią momentą, aš manau, mes esam truputėlį užmiršę, kokie visi aplinkui mus yra nuostabus. Nes Lietuvos teatrai yra stipri. Pamiršo tai, mes esam truputėlį tai pamiršę, bet iš tikrųjų Lietuvos teatrai yra nuostabi ir jinai yra pakankamai aktyvi. Tikrai, kas keliauja po Europą, kas keliauja kitur, tai gali palyginti, gali pasižiūrėti. Tai tikrai Lietuva, aš nežinau. Toks jausmas, kad čia Prabhupada kažkaip buvo, kažką paliko. Mes tokie fantastiški. Aš kaip tik, žinai, vis skaitydama Šilos Prabhupados Vilamritą, vis kažkaip bandau taip sekti, kur Europoje Šilo Prabhupada lankėsi. Tai jisai tikrai ne vieną kartą buvo Paryžiuje, jisai buvo Vokietijoje, Hamburge, jeigu neklystu. Tada jisai buvo, aišku, Anglijoje daug sykių, ir ten, aišku, buvo tas įžymusis jo dalyvavimas Radhajatrui, kur netgi policija jau netgi priejo prie baktų ir sako, pasakykit savo mokytojui, kad jis nebešoktų, nes jis kelia sumaištį. Tokį neįmanoma suvaldyti minios. Tai ten tas, aišku, irgi ten daug jo. Paryžiai buvo? Taip, Paryžiai minėjau. Ir lygtis jisai buvo Olandijoje. O Romoje jisai nebuvo? Bent jau iki šiol nedaskaičiau, nežinau, nebent vėliau, nes aš dabar skaitau 73 metus. Man regis, kada Romoje jisai buvo. Buvo, ir Skandinavijos šalių jisai kažkurioje buvo. Vieną iš Skandinavijos aplankė. Gal Stokholme. Nenoriu spekuliuoti. Neatsimenu, bet esu kažkada žemėlapį rašys iš tikrųjų, kur Prabhupada Europoje lankė. Nėra labai daug šalių, bet šiek tiek. Lietuvoje nebuvo, bet ta sėkla vis tiek atėjo ir į Lietuvą. Mūsų šiaip teatra faina Lietuvos yra. Man tai labai patinka, tikrai nežinau, bet tu pati dabar esi Vokietijoje, prieš tai buvai Lenkijoje ir gali palyginti. Nereali pas mus teatra Lietuvoje, tikrai. Nes šventyklos labai normalų standartą palaiko. Aš atsimenu, kai tu Krokuvoje gyvenai, ten tik sekmadieninės vykdavo. Jo, vykdavo tik sekmadieninės. Bet vis tiek buvo, labai ten šilta bendruomenė. Apskritai Lenkijos bendruomenės labai šiltos, labai irgi fainos, bet nebuvo Krokuvoje, kad šventyklos, kur būtų ta pilna, kaip sakant, programa. Jo, tai mes kartais, žinai, iš tikrųjų tiek daug visko vyksta Lietuvoje, kad mes tiesiog kartais įeiname tokį bambėjimą, oi, čia to reikia, čia tas negerai, anas negerai, žinai. Bet tai paėmus, tai čia mes nerealiai gyvename. Mes turim Lietuvoje praktiškai su baktai visais centrais gal 6 vietas, 6 baktų centrus, 6 baktų šventyklas. Come on, čia tikrai stebinantis skaičius valstybei, kuri turi 2,5 milijonų gyventojus. Tikrai taip. Ir, žinai, grįžtant dar prie tų tarnysčių temos, kad mano mokytas irgi yra ne kartą sakęs, kai jisai turėjo tokią tarnystę būti šventyklų prezidentu. Ir jisai galėtų maksimum išbūti 2 metus šventyklų prezidentu, nes tai yra visiškai buvo ne pagal jo prigimtį, nors jisai vadovavo 4 šventyklom, tam pailiui. Tarp kitko, viena iš jų buvo Monrealio, jeigu neklystu. Rimtai gera. Jo.
Bet tai buvo ne jo tarnystė ir jis vienu momentu jau pasakė, kad, ne, jis nebenori tos tarnystės atlikti, tai yra ne jo, jis nori labiau pamokslauti, skaityti paskaitas. Ir jis sako, atkreipkite dėmesį, kai jūs atvykstate į kažkokią labai didelę, nuostabią šventyklą, kokios jums kyla mintis apie tarnystę. Jis sako, pavyzdžiui, būna baktas, įeina į Majapūro šventyklą ir sako, o kaip norėčiau būti šios šventyklos prezidentu. Arba kitas eina, o kaip aš norėčiau gaminti šitoms dievybėms. Arba kaip aš norėčiau čia patobulinti gal dizainą kažkokią aplinkos ir panašiai. Tai atkreipkite dėmesį, kokios jums kyla mintis apie tarnystės, kai esate įsikvėpę užėję kažkokią nuostabią šventyklą. Tai ir mano mokytojas sakė, kad jis laiką, kai ateidavo į šventyklas, jis galvodavo, o kaip aš norėčiau čia paskaitą paskaityti, papamokslauti baktam. Tai paskui taip, ir ką jis akcentuoja, kad labai svarbu jo atlikti tą tarnystę, kuri yra tau miela širdžiai ir kurią tu galėsi atlikti visą gyvenimą. Tai tas yra labai svarbu ir tai toks irgi klausimas tau, sesė, kokią tu negalėtum niekaip atlikti tarnystę. Irgi jau maksimum 2 metus. Jeigu manęs aprašytų būti buhalterė arba knygų vertėja, tai aš tikrai galėčiau, taip, kaip čia sakyti, pasistengti gal mėnesį 2, gal metus iškentėti, gal 2 kaip nors. Bet čia turbūt jau maksimumas būtų. Tikrai. Ir čia turbūt mes labai dažnai klystam, kai statom tiesiog save, žinai, į poziciją, kad, ypatingai pradžioj būna taip, kad iš tikrųjų pradžioj atrodo, kad viską gali. Ir man atrodo, tas entuzijazmas tų jaunų žmonių, kurie ateina, jis kartais vyresnius pykdo, bet iš tikrųjų tai yra labai geras tas pirminis entuzijazmas, nes tu gali, galvodamas jau, kad tau viskas patinka ir nuoširdžiai viskuo besimėgodamas, tu labai daug išmoksti. Nes paskui, kai prasideda, čia mano tarnystė, čia ne mano, kažkoks toks lygtais apsiribojimas, bet iš tikrųjų nuoširdžiai taip ir yra, aš esu ribotas žmogus. Turbūt mes visi riboti kažkiek. Taip, yra, kaip ir minėjom jau, kad labai mažai žmonių, kurie gali atlikti absoliučiai bet kokią tarnystę. Jo, tikrai, čia labai tikrai yra visiškai nedaug žmonių. Bet dar labai... Taip, sakyk. Tai aš tavęs noriu paklausyti, dabar grįžtant prie to laiško, kur Dženardino skaitėm apie tą pamokslavimą. Tu visai tokia esi pasaulio gyventoja, sakyčiau, nes ir Lietuvoje gyveni, bet esi nemažai laiko Lenkijai praleidusi, dabar irgi kitur. Tai tu keliauji, ne? Sakykime, tu buvo, kad pamatai kažkokią tokią pamokslavimo formą, kuri tau labai patiktų arba labai nepatiktų. Nes tu keliauji daug, žinai, tai matai daug tų šventyklų. Buvo, kad kažkur tai nustebino, nuoširdžiai. O dabar reikėtų pagalvoti, kuriuose čia buvau šventyklose. Man labai patiko Vengrijos šventykla Krišnavoli, ten, kur yra visas tas Eco Villages. Aš nesu. Labai nuostabi šventykla ir mane kas ten labai labai nustebino. Tiesiog tas visas to projekto toks dydis, mastas ir tos šventyklos dydis ir ta visa aplinka ta kažkokia magiška. Ten eini Mangalą Arati, žinai, nors buvo vasara, buvo tamsu, pilna žvaigždžių, tokia ramybė, tokia kaimo garsai, tai eini atrodo, kad esi kokiam dvasiniam pasauliu. Ir kas man labai patiko, kad ten vyksta tokios ekskursijos. Ten tiesiog galima užsakyti ekskursiją. Tai atvažiavo, mačiau daug tokių žmonių, tiesiog grupių, ir ten papasakoja, apvedžioja apie tą kaip Eco Village, va čia daržai mūsų, čia tas, paskui nuveda visus į šventyklą, va čia dievybės, tai visi žmonės ten paskambino to varpeliu eidami, eina prie tų dievybių, ten jiems papasakoja apie tą visą vedinę kultūrą. Tai man va tokia pamokslavimo forma labai labai įdomi ir aš ten mačiau, kad tiesiog netgi yra toksai kaip bilietukės kelias, tai ten sustoji prieš važiuojant tą kaimelį, nusiperki bilietą, ir viskas, ir įvažiuoji. Ir ten žmonės paprasti, mačiau, paprastais drabužiais, vakarietiškais, jie tiesiog nusiperka tos bilietus, ten eina, ten yra kavinė padaryta, pavalgo, eina to šventykloje pabūna, eina ten pasivaikšto po tą visą aplinką, ten daug tokių padarytų kaip ir Vrindavono imitacija, kaip čia žinai, kaip būna ten tokie. Įsivaizduoju. Tai labai tokia faina, labai pamokslavimo forma. Jeigu taip reikėtų pagalvoti, kokia man pamokslavimo forma nelabai patiko arba patinka. Tai gali tos nesakyti, gali man užtekti, kad...
Jo, kad, žodžiu, Nu, tau gal, kaip gal vienintelį dalyką, ką galiu paminėti, kad gal reikia nenaudoti prievartos prie žmonės. Jeigu ten matai, eini ten su knyga ar žmogus, kad jau griežtai ne, tai ten, žinai, negaudyt, nebėgti ten paskui tą žmogų. Kai aš buvau Norvegijoje, turėjau sekmadieninę ir manęs paprašė Namahatą pravesti ir sekmadieninę. Ir tuo metu tenais pamokslavo toksai ne Brahmacharis Grihasta, bet jisai knygų platintojas yra, jis visą gyvenimą platina knygas ir jo būdas, kaip jisai platina knygas, jisai stovi visą dieną vienoje vietoje gatvėje, pasistatė stalelį ir neprašneka nei vieno žodžio tol, kol pats žmogus koks nors neateina iki jo paklausti, tai ką tu čia veiki. Geras. Ir jis tiesiog visada stovi vietoj, kartoja džapą ir, ta prasme, nieko nesako, jokio garso. Nu, ta prasme, va toks būdas, tai mane taip nustebino. Ir taip tikrai vau, ir visada žmonių ateina ir aš ten gal 5 dienas praleidau. Ir galvodavau kiekvieną dieną, tai kaip šiandien, kiekvieną dieną prieidavo. Kiekvieną dieną prieidavo ir užmegdavo tokį ryšį su jais, jis iš tikrųjų panerdavo į tą pokalbį, tokį gilį ir, nu, tikrai vau. Nu, knygų platinimas tokia ypatinga tarnystė. Tikrai aš, nežinau, svajoju kažkada pamėginti irgi. Aš tai viena ta tarnyšių, kurią esu bandžius porą kartų, bet man tikrai, matai, kadangi man nelabai patinka, kaip prie manęs gatvė prieina žmonės. Ten, sakykime, kiti turi kantrybės, netgi jeigu Jehovos liudytojai stovi, ar ten kiti kažkas stovi, ne gatvėje. Aš, nu, žinok, aš tai nesu ta, kur sustoju. Dažniausiai. Tiksliau, aš nesustoju. Tai dėl to aš, kadangi kažko matyti neturiu tokio, ar kantrybės, ar kažkokio, tai nežinau. Tai ir man šitą tarnystę tai tokia labai sunki yra. Tai aš ne, bet va taip kaip mes platinam Vaišnavų festivalių, kur buvo palapinė ir kur gali ateiti, bakti patys irgi ateina, tu jiems gali papasakoti, pabendrauti, priminti apie ten BBT, kas tai yra, Bhaktivedanta Book Trust, kokia čia vizija, kokia čia misija ir taip toliau, priminti apie tuos, kurie verčia, nežinau. Tiesiog, tai man tai yra labai prasminga ir sakykime, dabar mano svajonės BBT yra keliauti į knygų mugę vasario mėnesį ir reikia kažkaip kitą mėnesį jau registruotis, tai nežinau, kaip čia seksis, kaip čia žiūrės Dinešara Prabhu, reikės galvoti. Ar palaimins? Jo, ar čia palaimins, ar nepalaimins. Tai va toks ant knygų, toks kitoks būdas, aš sakyčiau, toks, jo, toks kažkoks nu ne tai, kad modernesnis, bet va toks kitoks prieimas prie žmogaus. Man tai irgi patinka, aplamai kaip pamokslavimo forma. Tai man yra įdomi. Ir pas mus labai vyko diskusijos, nes tu matė, aš tu atsiunčiau nuotrauką, aš buvau nusifotografavus. Kaip jo vardas šito yra Prabhu? Iš kuris prancūzas gyvena Amerikoje, Krishna West atstovauja. Nežinau, neatsimenu jo vardą. Jisai man netgi telefoną savo parašė telefono numerį, bet aš irgi neatsimenu, dabar tiesiog nerasiu taip greitai. Bet esmė yra, kad labai šventykloje kilo diskusijų apie tai, kad va čia kažkas buvo, kaip ir iš Krishna West ir pamokslavo apie tai, kad čia rūbai nesvarbu. Bet man iš kitos pusės visai ta pamokslavimo forma, kur tu taip slaptai pamokslauji, netiesiogiai, man visai yra primtina iš tikrųjų. Jo, gal čia tiesiog nereikėtų, žinai, nes čia, kaip žinai, kaip ir buvo minėta, kad, žinai, kartais Šrila Prabhupada vieniems sakė, kad čia svarbiausia knygas platinti, pudžiariam, kad dievybės svarbiausias, kad viskas yra svarbu, tai gal nereikėtų kažko tais atmesti vien dėl to, kad gal kažkas yra šiek tiek geriau, sakykime. Galbūt šiek tiek yra geriau su vaišnaviškais rūbais, bet kodėlgi reikia atmesti tą pamokslavimą, kai kažkas pamokslauja su vakarietiškais rūbais. Manau, kad yra būdų variantai, turėtų būti priimtini. Taip, bet aš tai gal tik tokį dalyką turiu, kad man atrodo, turi būti šventyklos, kurios palaiko standartą ir aš esu labai už tai, kad šventyklos palaikytų tą tradiciją. Bet aš tikrai matau, kad šalia šventyklų galėtų veikti bhakti centrai, kurie jie yra labiau open, tokie platesnių pažiūrų, laisvesni, kurie truputėlį paaugintų žmogų iki to kelio, jeigu jisai nori jo eiti, nes nėra garantas, kad žmogus tikrai karto 16 ratų ir atsiduos šitam keliui, nebūtinai, jisai gali 20 metų gal kartoti vieną ratą, arba taip ir mes turim pavyzdžių, kurie tampa tiesiog bhaktos draugais, patys nėra labai ten stipriai praktikuojantis, bet jie prijaučia, jie draugauja su bhaktais, kas irgi yra gerai. Tai aš matau tą draugystę tarp šventyklų, kurios palaiko tą tradiciją, ten yra standartai, atitinkamas gyvybių garbinimas, ar nepaliktas Prabhupada standartas ir tada bhakti centrai šalia jų, kurie padeda užauginti žmonės. Aš tai matau tame sinergiją,
nors čia diskutuotinas daugam klausimas apie tai. Jo, čia toks, čia galim labai ilgai apie tai diskutuoti. Aišku, visi, kas sutinka, kad pagrindinis Vaišnavo atributas yra tilaka ir kantamala. Čia, aišku, dėl šito jau niekas nesiginčia. Visa kita, čia diskusijų, kaip sakant, reikalas. Bet jo, įdomu, irgi labai įdomi tema, galbūt ir kitam kartui. Sakyk, sesė, kaip pas tave su laiku, ar dar galim tęsti, ar jau galim ir užbaigti? Mes galim tęsti 4 minutės. Gerai. Tai dar galim kažkokį klausimą. Tai grįžtant prie laiško, tai paskaitėm apie kaip Prabhupada iš tikrųjų buvo pats įsikvėpęs, tai kad Bhaktai jį pasitinka, jam, kaip ir pasitarnauja, tai Krišnos misijai, nes niekad Prabhupada neturėjo tos vizijos, kad čia jam kažkas tarnauja. Visą laiką buvo esmė, kad jis tarnauja savo mokytojui ir per mokytoją jisai tarnauja Krišnai ir toks didelis įsikvėpimas yra skaityti tas istorijas iš vienos pusės. Bet šiai dienai stebėti didelius projektus, kurie vyksta pasaulyje, yra taip pat labai smagu stebėti, pavyzdžiui, kaip Majapūro, kurio iš vis stebuklas. Ir iš tikrųjų prisiminiau dar vieną istoriją irgi iš Lilamritos, kai Prabhupada irgi kalbėjo apie tą, išėjimo į pensiją, čia vėl ta tema. Ir Prabhupada sakė, kol esat jauni, taip turi būti labai aktyvi tarnystė po visą pasaulį, pamokslavimas, visą kitą, bet sako, tada, kai jūs tapsite pakankamai subrendę, tada galite vykti į Majapūrą ir tiesiog kartoti šventus vardus. Bet Prabhupada pridūrė, aš dar nesu toks subrendęs tam. Jisai mėgdavo taip pat pajuokauti, sako, dėl to maždaug jisai ir keliauja, dar vis dar po visą pasaulį, dar negali vienoje vietoje sustoti. Aš irgi dar negalėčiau vienoje vietoje sustoti, man dar irgi smagu aplankyti tą šventyklą, sutikti Bhaktų, sutikti tas skirtingas kultūras, žinai, pamatyti, kaip Bhaktai Italijai pamokslauja ir kaip jie tarnauja, o kaip Ispanijoje, o kaip ten Skandinavijoje, o kaip Amerikoje, kur kažkur labiau. Bet matai, tie jauni aktyvus Bhaktai, jie vis tiek tuos jau ramesnis šios Prabhupados mokinius vis tiek dar ištempė tas kitas šalis, atvažiuokit, kviečia. Atvykit, nors jie galbūt tikrai jau mieliau būtų kažkaip vienoje vietoje ramiau susikoncentravę savo badžianą, bet atlieka tarnystę tokią. Reikia. Nelengva ta tarnystė iš tikrųjų yra tiek keliauti ir paskaitas skaityti ir tas klausimus, žinai, atsakinėti, tikrai yra ką veikti, čia tokia pagarba iš tikrųjų tiem žmonėm, kurie taip atsidavė šitam judėjimui. Čia kosmosas, aš kaip pagalvoju, tikrai kosmosas. Atsimink, kaip tu po skrydžio būni kartais išsitaškęs ir tau dar kartais tą pačią dieną įsidėjo kokią paskaitą skaityti. Tikrai nepaprasta. Reikia. Aš kartais pasižiūriu tos tvarkaraščius keliavimo dvasinių mokytojų ir aš tiesiog, aš negaliu įsivaizduoti, kaip tas neįmanoma fiziškai patempti. Kaip, pavyzdžiui, tavo mokytojas Italijoje dabar buvo, kur tu pati buvai, Venecijoje. Ir, jisai ten savęs atidavė. Ir paskui jis kažkur kitur tiesiai išvarė į kitą kažkokį retritą, ne? Jis išvažiavo tiesiai į retritą į Slovakiją. Jis neturėjo pertraukos nė pusdienio. Jisai vieną dieną išvažiavo, kitos dienos rytą viskas pilna programa, jisai vedė retritą. Tai čia pavyzdys mums yra, kiek reikia jėgų turėti ir kaip džepą rimtai kartoti, kad turėti įsikvėpimą, žinai, šitaip pamokslauti. Jo, tai tikrai tiesiog žiūri ir tikrai labai labai įkvėpia. Ir paskui, aišku, jisai išskrido į Londoną, tai tiesiog tęsė ir, ten paskui dar tęsėsi tas turas, ten, žodžiu, nėra jam pabaigos. Eina, tai ir pasakyk, kad žmogui kiek jie metų? 74. Aš duočiau 54. Tikrai, pagal energiją ir viską. Tikrai nuostabu. Tai žiūrėk, užbaigiant, liko kelios minutės mūsų laišką, tai apibendrinant laišką Janardanai Prabhu, tai kokios tau mintis kyla, tokios užbaigiamosios? Gal taip apibendrinant, man patiko ta vieta, kur Šrila Prabhupada sakė, kad jeigu bus atidaryti 3 centrai, kad jo misija bus sėkminga. Tai man labai patiko tas toks nuoširdumas Šrilos Prabhupados ir tas humble. Kuklumas, ne? Kuklumas. Jo, kuklumas. Kad jisai iš tikrųjų tikrai nesiekia ten. Dažnai jis viską buvo atidavęs kaip į Krišnos rankas. Jisai pats negalvoja, kad čia aš viską darau. Tai tiesiog kuklumas, nuoširdumas, paprastumas. Skaitant tos ypač laiškus, kai mes dabar skaitom iš 67 metų, tiesiog visiškai pavergė širdį. Tai labai įdomu tiesiog bus skaityti tolimesnis laiškas.
Gerai. Man tai patiko laiškas dėl informacijos, kad aš Monrealio šventyklą atradau ir kad kiek Prabhupada pasirodo ten yra buvęs, tai įsitrauksiu į savo norų sąrašą, dar vieną vietą, ką reikia aplankyti. Tikrai jam. Ir jo, man irgi patiko tas, man gal patinka laiškuose tas toks jausmas, kad jie turėjo galimybę betarpiškai bendrauti su Prabhupada ir kad Prabhupada irgi juos žiūrėjo kaip į ypatingas asmenybės, nes jisai suprato, kad čia Krišnos siųsti kariai jam yra. Ir labai jaučiasi jo laiškuose tai. Nesijaučia tos nuotaikos, kad aš čia mokytos, o tu mano mokinys ir tu dabar manęs klausyk, žinai. Bet nesijaučia to iš Prabhupados. Jis tokį kažkokią visai kitą nuotaiką sukuria ir jinai labai įdomi yra. Iš tikrųjų labai labai įdomi. Tai va, tai sesė ką, ačiū tau už pokalbį ir turbūt iki greito susitikimo, ar ne? Mes dabar kas savaitę taip su jau sutarusios. Taip, bandysim kas savaitę, tai Hare Krishna sesė, kaip visą laiką smagu pasikalbėti apie Prabhupadą, apie judėjimą, tai ką, Hare Krishna. Haribal, kitą pasimatymą. Haribal.